Šiandien jums papasakosiu apie panaudotą Subaru B9 Tribeca. Kol kas tai yra pats didžiausias ir patogiausias šio gamintojo automobilis, kuris turi ir subariškų, ir nesubariškų savybių. 2005-aisiais Subaru padarė tai, ko nedarė niekada. Jie pristatė vidutinio dydžio SUV klasės automobilį. Iki tol arčiausiai šios klasės buvo priartėjęs Forester, o didžiausių modelių buvo Legacy Outback. Ar japonams pirmas blynas prisvilo? Taip, prisvilo. Viena pagrindinių priežasčių, kodėl japonams iš Subaru nepavyko sužavėti pasaulio, tai dizainas. Tribeca švelnių ir apvalių formų automobilis, kuris neprimena jokio kito Subaru modelio. Tik priekinės grotelės yra ryškesnė žymė, kuri nurodo, kokio gamintojo tai produktas. Panašia stilistika buvo papuošta antrosios kartos Impreza, o grotelių forma yra duoklė Fuji Industries kompanijos istorijai, kuomet jie gamino lėktuvus. Situacija mėginta ištaisyti 2007-aisiais pristačius atnaujantį modelį su nauju priekinės dalies dizainu, bet ir tai nepadėjo. Vis tiek daugelis sakė, kad tai neproporcingas, negražus ir negrakštus automobilis. Tačiau čia galime prisiminti auksinę taisyklę, kad dizainas tai skonio reikalas. Kurdami Tribeca, japonai orientavosi į Šiaurės Amerikos rinką, todėl nesuko galvos, kokius variklius montuoti ir tai palaidojo bet kokias viltis šiam automobiliui tapti bent kiek populiaresnio Europoje. Tribeca turėjo tik vieną, 3 litrų opozicinį 6 cilindrų benzininį variklį ir jį montavo su viena vienintelė 5 pavarų automatinė greičių dėžė. Vėliau po atnaujinimo Tribeca gavo naują 3,6 litrų variklį, bet ir jis tapo vieninteliu pasirinkimu pirkėjams. Amerikiečiams tie gal ir pakanka, bet europiečiai yra kur kas išrankesni, todėl jų toks pasirinkimas, kabutėse, tikrai nesužavėjo. Nei vieno dyzelinio variklio mechaninės pavarų dėžės ir varomi tik visi ratai. Tikriausiai blogiausias įmanomas scenarius. Mano mėginama Tribeca turi 3 litrų variklį, kuriame 240 arklio galių. Galios pakanka, bet azarto jis nesuteikia. Automatinė pavarų dėžė veikia neblogai ir jie didesnių priekaištų nėra. Viskas būtų lyg ir pakenčiama, tačiau 15 litrų benzino 100 km – tai jau liūdinantis rodiklis. Šioje vietoje galima drąsiai numoti ranką ir toliau apie šį automobilį nebekalbėti, tačiau Tribeca turi ir pagirtinų savybių. Važiuoja šis automobilis labai maloniai. Važiuoklė puikiai sugeria kelio nelygumus ir užtikrina komfortišką važiavimą. Visų varančių ratų pavara suteikia daugiau stabilumų ir kontrolės, o tai ypač praverčia žiemą. Daugelis tokios klasės automobilių negali pasigirti puikių vairo mechanizmų, bet Tribeca yra šiokia tokia išimtis. Važiuojant didesnių greičių nesunku nuspėti, ką automobilis darys ir šiuo atžvilgiu bent jau uždalies primena, kad tai Subaru gaminys. Pagyrimo nusipelnė ir interjeras. Dažniausiai viduje Subaru būna blankus ir atrodo, kad dizaineriai darė viską, kad tik neatsirastų ko nors malonaus ar įsimenamo. Tribeca visiškai kitoks. Švelnios linijos ir gražiai sudėlioti prietaisų valdymo mygtukai suteikia jaukumo. Gaila, kad Subaru šio interjero neperkelė nei vieną kitą savo modelį. Nors viskas atrodo masyviai, tačiau vietos čia taip pat pakankamai. Tai tikriausiai jaukiausias visų laikų šio gamintojo automobilis. Komforto mėgėjams patiks ir patogios sėdynės, kuriuose sėdėti malonu kaip fotelyje namuose. Pirkėjai nenusivils nei surinkimų, nei medžiagų kokybę. Viskas tvirtai surinkti ir apsitrynusių elementų surasti nepavyko. Vienintelis suerzinės trūkumas, kad vairo kolonėlę galima reguliuoti tik aukštyn žemyn. Jeigu vairo būtų galima reguliuoti dar ir pirmin atgal, būtų galima surasti dar patogesnę vairuotojo poziciją. Spręsti apie Tribeca patikimumo objektyviai sunku, nes vieni vairuotojai džiaugiasi, kad į servisą keliauja itin retai, kiti svaidosi ugnimi, o automobilių parduota palyginus nedaug, todėl bendrą tendenciją suprasti yra sunku. Ieškant informacijos apie šį automobilį pastebėjau vieną dalyką. Didžiąją dalį komentarų sudaro Šiaurės Amerikos vairuotojai ir jie nepasitenkinimą reiškia ne tiek pačiu automobiliu, kiek Subaru atstovais, kurie nesugebėjo gedimo nei nustatyti, nei pašalinti. Tuo tarpu mes keliaujame pas mūsų draugus Servisa R2L, kurie gedimus ir randa, ir pašalina. Pakėlė automobilį, tai ką pastebėjom, tai yra tepalo nuotekis, kur reiktų gilintis ir surasti, iš kur jis teka. Taip pat pastebėjom, kad yra ir vairo stiprintuvo nuotykis. Taip pat reiktų pašalinti šitą gedimą. Kas liečia pakabą, viskas tvarkoja su jie. Stabdžių sistemoje pastebėjom, kad netolimoje ateityje reikės pakeisti stabdžių diskus. Ir taip pat reikia pritvirtinti patį duslintuvą. Į šį automobilį buvo montuojami 3 litrų varikliai ir po atnaujinimo 3,6 varikliai. Tai apie pirmąjį galima būtų paminėti, kad jį atsirasdavo pašaliniai garsai,
Tai dažniausiai būdavo purkštukų problema arba jau kažkoks rimtesnis mechaninis gedimas pačiam variklyje. Į šį Subaru buvo montuojama 5 laipsnių automatinė greičių dėžė, vienintelis pasirinkimas. Klientai skusdavos tuo, kad sunkiai persijungė bėgiai, tiesiog daužosi. Tai dažniausia problema būdavo tepalo trūkumas. Taip pat buvo akceleratoriaus padėties daviklis. Ir taip pat buvo problemų su hidrauliniu bloku. Kalbant apie automobilio pakabą, tai čia reikėtų pasakyti apie galinį diferencialą. Tai dažniausia problema įsidėvėjo krumpliaračiai. Apie elektroniką kažkokių ypatingų gedimų tikrai nepasitaikydavo, bent jau pasikartojančių. Dėl to negalima sakyti, kad su elektronika buvo rimtų bėdų. Jeigu Tribeca jums patinka ir nebijote užsukti į degalinę, tuomet norint įsigyti tokį automobilį, teks iškoti bent 7000 eurų. Modeliai po atnaujinimo tūkstančių brangesni. Alternatyvų Tribecai yra daug, todėl viena pagrindinių priežasčių rinktis šį išsišokėlį – labai jo norėti.